Įvykus avarijai, kurios metu į aplinką pateko pavojingos cheminės medžiagos, arba kai gręsia tiesioginis cheminės taršos pavojus, skelbiamas civilinės saugos signalas pavojus, kuris perduodamas per visuomenės informavimo priemonės. Įsijunkite radiją ir televiziją, nes jums nuolatos bus teikiama naujausia informacija ir rekomendacijos, kaip elgtis. Žinotina, kad esant cheminės taršos pavojui, labai svarbu veikti greitai. Pavojingos cheminės medžiagos yra itin lakios ir stipriai dirgina kvėpavimo takus, akių gleivinę, odą, todėl būtina, kad šios kūno dalys būtų apsaugotos. Negalima valgyti, gerti, rūkyti, jei esate pavojingomis cheminėmis medžiagomis užterštoje teritorijoje. Jei nurodyta pasitraukti iš užterštų rajonų. Nedelsiant užsidėkite dujokaukę ar respiratorių arba užsiriškite paprasčiausią vatos ir marlės raištį. Apsivilkite apsauginius drabužius, tinka vandeniui nepralaidžios sintetinės striukės, lietpalčiai, polietileniniai apsiaustai, apsiaukite guminius batus, užsimaukite pirštines, užsidėkite kepurę. Apsiviniokite kaklą šaliku, stenkitės nepalikti neapsaugotų kūno vietų. Kuo skubiau eikite iš užterštos zonos nurodyta kryptimi, statmena vėjo krypčiai, vengdami žemesnių vietų. Nesislėpkite rūsiuose, duobėse, grioviuose ar kitose žemose vietose, nes ten labiau kaupiasi pavojingos medžiagos. Eidami per užterštą vietovę, stenkitės nekelti dulkių, nesiliesti prie sienų, tvorų, kitų daiktų, nes ant jų gali būti pavojingų medžiagų lašų. Išeidami iš namų ar kitų patalpų. Išjunkite dujas, elektrą, užsukite vandens sklendes. Užrakinkite duris, uždarykite langus, orlaides, uždenkite dūmtraukius, vėdinimo ir kitas angas. Jei gyvenate kaime, suvarykite gyvulius į tvartus, sandariai uždarykite duris. Uždenkite šulinius. Neužmirškite savo kaimynų, pasiteiraukite, ar jie girdėjo pranešimus. Gal šalia jūsų gyvena neįgalų žmonės, vieniši seneliai ar mažamečiai vaikai, šiuo metu leidžiantys laiką be tėvų. Pasidomėkite, ar yra kam jais pasirūpinti, jei ne. Padėkite jiems arba praneškite telefonu 112. Išėję iš užterštos zonos, prieš įeidami į švarias patalpas, nusivilkite viršutinius drabužius, nusiaukite batus ir sudėkite viską į polietileninį maišą. Jei turite galimybę, nuplaukite juos vandeniu arba išskalbkite skalbimo, degazavimo priemonėmis. Jei ne, palikite maišą už švarios teritorijos ribų. Jei gyventojams nurodyta likti namuose, juos skubiau. Išjunkite dujas, elektrą, užsukite vandens sklendes. Sandariai uždarykite lauko duris, langus, orlaides, uždenkite dūmtraukius, vėdinimo ir kitas angas. Pakilkite į viršutinius namo aukštus, nes daugelis pavojingų cheminių medžiagų kaupiasi žemose vietose. Būtiniausių daiktų sąrašas. Pirmosios medicinos pagalbos vaistinėlė. Nepamirškite reguliariai vartojamų vaistų. Pasas, gimimo ir santuokos liudijimas, atestatas, diplomas, nuosavybės dokumentai. Grynieji pinigai, kreditinės kortelės, vertybiniai popieriai, brangenybės. Šeimyninės relikvijos, kelios nuotraukos. Maistas 2-3 dienoms.
reikalingi drabužiai pagal sezoną. Tualetiniai reikmenys. Asmeninės apsaugos priemonės. Nešiojamasis radijo imtuvas ir žibintuvėlis - atsarginiai elementai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.